Viens, du, trys, pagrindinis. Dar vienas rytas, kiekvienas dar vienas iššūkis. Akis į akį įvertę, įspręsti ir rinktis. Gali atverti, užtrenkti, išlaužti duris. Gyventi puolant ar tik reikalų esant gintis. Kiekvienas veiksmas tavasis atneša pokytį. Kvailys, kas atskiria mokyt nuo mokytis. Kvailys, kas vienas įžengęs į šitą žaidimą. Laikys vieninteliu ir teisingiausiu savo sprendimą. Mes taginam savo sielas be prasmį statų. Kad atsijungt nuo vienų ir prisijungt prie kitų. Siekiai tie patys, skiriasi tik uniformos. Po auksiniais stogais niekada nėra pamatų. Pažiūrėk į save, kaip niekada nežiūrėjai. Pasikalbėk su savim, kaip niekad kalbėtis neteko. Nes viskas, kad čia ir dabar nuspręsi. Tave patį nuspręs ant gyvenimo tako. What would you do? It's a competition and it's coming up on you. Tad sijung to vienu. Prisijung prie kitų. What would you do? It's a competition and it's coming up on you. Iškilęs iš ten, kur paklydusius pastato į vietą. Kur neužtenka tik noro, kad būtum kietas. Ten turi laužyti sienas, laužyti standartus. Ten turi be klaidų žaisti dartais. Pasiekti tikslą yra ne vienas būdas. Čia jau sąžinis reikalas išlikt oriam ar likti šūdų. Lengviau paspaut gaiduką, padėti tašką. Nei pasirinkt sunkesnį kelią ir vinioti vašką. Vidinė kova, persiaukęs gal amžinai. Gėris blogis iš vidaus drąso kaip milžinai. Reikės į nekas kitas, o tu ir tai žinai. Padėk ant tų, kurie šika ant tavęs ramiai. Nes tai tavo kelias, tavo vienintelė laisvė. Klausimas būt laisvėj, ar būt nelaisvėj. Mėgot ramiai, ar išprotėt be miego. Kalbėti drąsiai tiesą, ar meluoti prie nieką. What?